lagi dari mukas. Boom. Tik sveiki, brangus žiūrovai, su jumis sveikinasi aš ir Deividukas Deivis. Hello. Šiandien turim, kaip visada, ypatingą video vlogą. Nes važiuojam pas vieną iš mūsų gerbėjų į gimtadienį, į jo namus. Pakvietė, jaučios pagerbtas. Tai pasiemu jumis kartu, bus atsiminimas tiek ir mūsų fanui. Tai ką, pradėsim šitą video, dabar kiek mes jau važiuojam laiko? 2 valandas važiuojam į Kaišiadorį. Ta proga buvo, pradėjom gerimuką, apa, už jumis ir už gerą video vlogą, tai ką? Opa. Tai čia po... Ką, Kauną jau pasiekė? Kaip tau kelionė neprailga? Svarbiausia, va, dar 3 left. Žodžiu, išgyvensim, aišku. Šiaip miegas jėma, žodžiu, nežinau kaip čia bus, bet gerimu kaip biški padėjo atsigauti. Kaip tau neima miegas? Aišku, kuris minus normaliai. Neužknizau yra? Ne. Tai mum ekskursija čia, nežinau, po Černobylį. Tai. O iš šitą kaip tu reaguoji? Kaip jisai spindi? 24 kilai ir būsim atvažiavę. Atvažiavam pas vaiką. Nu ir jis nežino, kad čia aš. Žodžiu. Nu ką, eisim pas vieną iš mūsų gerbėjų namus. Šiandien jo gimtajams pasveikinsim. Jis iš vis nenutokė. Įsidėjau kaukę, kažin ar atpažins lop. Gimimo diena. Atpažinsi? Jo. Galvoju, net pažinsi. Nu ką, sveikinu su gimimo dieną. Per langą gerų triukų. Nu ką, pasimokinsim triukų šiandien, ne? Svajonė buvo, kai atvyksi. Jo. Beje, šiam video esi. Tai jis pasveikink su visais. Labą dieną. Šiandien mano gimtadienis darysi lyžą. Kokių triukų mokė? Nieko dar. Ką, mokinsimas? Nežinau. Savo tai nemokė atbulinę. Jo. Yra. Štai sūna. Dukas yra. Atbulinę nemokė? Ne. Ko jaudinės? Nes jaudinės, žinau. Žinau, keista, atvažiavom iš Klaipėdos. Ar negali patikėti? Negaliu. Beje, turiu vieną tau dovanėlę. Tai su gimtadieniu. Koks savo tave iš mano? Gal dačiai. Vai, tada atbuliniai. Gerai, tada biškį atsiuntim tave. Padarysim. Beje, Deivį atpažįstę, ne? Iš video ar iš TikToką? Iš video. Na, aišku, YouTube'es ar TikToką pirmiau žiūrėjai. YouTube. Po šiandien turbūt trikinsi, o ne? Negaliu patikėti, kad atvažiavau. Aš pats negaliu patikėti, kad atvažiavau. Na jo. Kiek laiko video žiūrėjai? Nežinau. Ilgai? Ne. Nesenai pradėjai. Sportuoji kažką? Taip, tai varam. Sportuoji dar kažką. Matau, turnikas yra skirs. Atvariau padaryti tavo slaidmą. Tikiuosi, šiandien praleisim linksmai laiką. Gerai, kai iš tikrai yra, čia žmonės labai yra. Gerai, atsistosim, pradžiai, taip. O batutų parkėlė nemokys auto? Nu. Atbulinį? Ne. Atbulinį nemokį labai gerai, tada išmoksim. Pamatėjai, ne? Varžiek, padarysim vieną priekinį. Ir atgal. Gerai. 3 rankų mostas į viršų. 4 grupiruotis paėmimas ir nusileidimas. Nu, žiūrėk, skaičiuojam, darom kartu. 1, 2, 3, 4, 5. Gerai, 1, 2, 3, 4, 5. Rankų mostas. Gerai, išties rankas. Gerai, 1, 2, 3. O, labai gerai. Nebuvo baisu? Dar kartą padarom. Gerai, 1, 2, 3. Gerai, jau 2 mokinės, ne? 1, 2, 3, pašokam. Viskas ok? Bet čia, antrėje to mes pašokam, gerai? Gerai, 1, 2, 3. O dabar kaip darysim? Nebūnam ant vieno to tokioj pozicijai dar. Gerai, 1, 2, 3. Stiesk. 1, 2. O, labai geras šitas buvo. Nebuvo baisu šitą? 1, 2. Opa, pašokim. Op. Sakai, nesportuoji, tarsi,
turi visą salgą sportuoti, visai štanginę. Taip, tu su. Šaunolis. Ir hantelį, viskas. Nu, čia aš su salę praktiškai. Savo džimą turi. Mes kasdien sportuojame. Ir virvė įlipo. Matai, man sako, sunku į virvį įlipo. Ko? Dai, parodyk pilką. Žiūrėk. O. Šeina. Šaunolis. Bet turi, va, du, trys. Opa! O, gerai. Gerai stipriau, pašauk. Žiūrėk, jėmam ne čia, o čia. Visi ties, gerai, viens, du. Opa! O. Gerai, viens, du, trys. Užmesk rankas, žiūrėk, mes darom rankas, užmetam čia. Pamanyk, jas mes va šitai, žiūrėk. Pasiėmė, stovi, viens, du, trys, meti. Žiūrėk, dar padarysiu. Opa! Pasiėmė, užmeti rankas. Rankos verčia. Stipriai. Ir jėmė čia, gerai? Pamanyk. Viens, du, trys. Opa, jau geriau. Džiaugies, kad atvažiavau. Svajonė, kaip sakant, įspildė, ne? Ką nori, gal nori linkėjimų draugam perduoti? Tarsi tave daug žmonių žiūrės dabar. Nežinau. Gėdijas. Tik tokas dar kartą pasakyk ir... Nu, tik tokas mano matukas 256. Nes nežinoja, ar atvyks. Ir tu pažiūrėjai per langą ir žiūri, opa, apsivertė, ne? Duvai, žiūri. Ir tada jau puolį rengti, susilaukai. Jo. Gerai, svažas. Yra viens, du, trys. Ne, nori pabandyti salto, brolis. Nu. Nelabai, ne. Šitas labai geras. Labai per save reikia perlipti su saltais. Žiūrėk, dabar mes per daug aukštai pašokom. Nes labai stipriai psichologiškai perlipti negali. Kažkas padeda, tai visai kitaip. Jo, anksčiau kaip mokinda, nes iš karto ant žolės darai. Žinau, svaigsta galvoje, biškai atsigėt. Ir ko anksčiau verties, gerai? Nes tada tu... Greičiau persers ir bus tau net lengviau padaryti. Kokį norėtų galvoj, verstis ar ne? Tai iš karto šokdamas ir daryk. Jo, iš karto verstis. Ant du. Gerai. Nu ką, Deividukas savo fotografuoja. Šiam fotoshootas vyksta. Nu kaip, džiaugies? Jo. Šiandien atbulinį salto jau skaityk, beveik išmokai. Tai ką, jau turi visiems, kas žiūri, pasakyt, kad išmoksiu atbulinį salto, jau padarysi. Išmoksiu atbulinį salto. Nu jo, tai vat laukit, kol atbulinį salto išmoks. Nežinau, gal šitam video pabandysim, pažiūrėsim, kaip čia gausi. Gal be mano pagalbos išeis. O jeigu be mano pagalbos, tada su tėvuku išmoksi iki galo. Tai to mama ir tu norėjai, kad atvykčiau. Tai vat, fainai tikrai. Jo, pasisekė mums orais. Nu ką, dirbam toliau, ne? O reikia taip, dėl to ir tu įsitėsi turbūt. Šitai ką, atstup. Vat aš važiavau, kad tu ir trikintam po to. Ne tik, kad atvarysi, žinai, kad išmoktum vieną salto, bet kava, paskui įtagintum. Žiūrėk, dabar padarom šitai. Rankas pastatom, užmetam korą. Tą patį padarom, aš tavo kojas pagausiu, neįsigas, aš stovės ant ranką. Sugaudžiam kojas. Įsikvepuojam, nusileidžiam. Rankas stipris. 8. 9, 10, 11, su gimtadieniu. Manoką sekundžiai stovėjai. Tu čia žiūri, minkšta tarsi. Čia kaip polaronų dėžė tarsi sukrysti. Kai nėra džimo, pasidaro džimo, yra pagalios, opa. Yra pagalios. Ir va, turi savo polaronų dėžę. Sargi. Nu va. Čia easy tutorialas, kaip pasidaryti savo džimą. Pro langą tarsi išmetat visas pagalbės iš tamų. Ir va, žiūrėkit. Minkšta? Dai. Gerai, vienas, du, trys. Nu va, turit savo polaronų dėžę. Kas nori, tas dar. Nu, pasiruošęs? Gerai, vienas, du, trys. Opa. Ne salto darykit, ne taip, kad šokit. O žiūrėkit, nugara va. Atsiguliu ir persigyliu. Ne per galą, mes iš šuo. Aš nežinau. Taip. Čia neįmanoma. Manoma čia, žiūrėk. Pasilenk. Pasilenk į priekį. Ir dabar žiūrėk ant nugaras. Jo, ir kojas perbėgė. Į atbulinį iš karto. Ir tiek. O. Žiūrėk, gerai. O dabar kai darot, čia paimkit už kelieną virgį. Padarėt šitą. Aiškas, dešinė čia. Pagerti dešinę. Taip. Ir kairys petys kyla į viršą. O šitai. Vat stovėt, turi būt, op, šitas petys kyla į viršą, jums kelia į viršą, jūs turit va pakilti. O su šitu užsimeta, kad jūs galėtumėt va stovėt. Jeigu aš nenaudočiau šitą peties, aš kryščiau į viršą. Va, padarom. Šitas geras. Bus sausa ant žolės,
galėsit susidėti irgi tas pagalbės, bėgėsit, šoksit ir bum. Va. Tai galą Lukiu šokti reikia. Nu ką, išmokėm kaip laikyti. Du. Opa. Nu va, ir tėvukas galės visą laiką palaikyti tau padėti. Treniruotė turbūt buvo sėkminga, parodom ką išmokom, padarysim. Opa. Džiaugies? Pasimokėm, va, atbulinį salto. Kiek laiko buvo, tiek padarėm. Tikiuosi esat patenkinti, pamokiau padaryti priekinį fleką, pamokiau side flipą, priekinį salto. Ką dar, atbulinį? Tikiuosi, va, išmoksit. Treniruositės ir be mano pagalbos, ir su tėčiu pagalbą. Pamokiu tėtį padaryti salto. Jekai. Tai va, linkiu jums išmokti šitam video. Tikiuos motyvacija irgi bus po šito video. Tai va. Kaip ir minėjau visiems, turit sąlygas, jas išnaudokit. Čia yra pagalbės, tarsi, iš pagalbio pasidarykit čiužinius, tarsi, susimeskit į krūvą ar dar kažką. Ir darykit saugiai. Tai va, to visiems ir palinkėsiu. O vaikai tikrai pavargo. Kaip jauties? Sunki treniruotė buvo. Kaip tau, Lukai? Gerai. Džiaugiasi. Padarysi atbulinį saltą ir įkelsi tik toką, ne? Tai va, lauksim. Nu. Kol neužgės. Nesu matęs šitą video, man atrodo. Kino, čia video žiūrim. Mūsų vardą. Kas tas? Tu. Tarsi, čia ne aš, Deivi. Ne, čia tau dvynyt. Instagramą. Jebra, pasiekit Instagramą. Ir tik pop. Tarsi, jūs pažiūrėkit hashtagus. Čia yra šiaip... Čia visą yra osvo išnagrinėta šiuo atveju. Tarsi, tu žiūri ir taip, ai, čia tu tie hashtagai, reikia juos naudoti. Tikas, daug metų darau, klausimukas, kaip aš nebijau. Va, bus toks Q&A to pačio. Nu ką, jau patapus tradicija atvažiuoti gimtadienį, šį kartą esu pas Matą ir pas Luką, tai va, dar kartelį, sveikinu tave su gimtadieniu. Padarysim klausimų atsakymų video, jums irgi tikiuos bus įdomu. Padarysim kitaip šį kartą, aš jūsų paklausiu pirmą klausimą. Ką išmokot šiandien treniruoti? Backflipą. Backflipą išmokom. Pamiršai. Priekinį. Ar toliau trikinsit? Čia jau visiems svarbiausias klausimas. Jo. Trikinsit? Jo. Ką čia dar jūsų norėčiau paklausti? Ar užmotyvau? Jo. Užmotyvau sportuoti? Džiaugiu, žinokit. Šį kartą manęs Matas paklaus klausimą. Koks buvo pirmas flipas? Koks buvo mano pirmas flipas? Priekinį salto. Padariau priekinį salto, būdama 6 metų ant patuto, marodas ant pripučio mūsų dar būdo. Tai priekinį salto. Nu ką, nu ką, sekantis klausimukas. Kiek su daugiausiai buvo į nuo žemės padaręs atbulinį salto? Nesibėgės. Ai, kiek kartų iš eilės buvau padaręs? Ne, kiek per vieną kartą. Ai, per vieną kartą? Per vieną šuolį. Dvigubą salto padarau ant žolės. O priekinį? Dvigubą esu padaręs. Jo, iš eilės, kiek esu padaręs, tai kiek tas buvo? 20 buvo ar 10 buvo? Virš 10. Kažkas tokio. Virš 10, liktais, nu. Nu, čia esu to skaičiu pamėstu. Ne, pats pamėčiau, aš atsimenu, mes skaičiam, pas Paulių namie buvo virš 10 padaręs. Kiek prisitraukimų daugiausiai padaręs? 24. Šiuo metu 24, bet tikiuosi ateity pagerinti. Nu, o kiek tu padarai prisitraukimų? Jam yra 11 metų šiandien su kaku. Kiek padarai? 8 kad. 8 prisitraukimai. Šumolis. Darysi 11, per šitus metus padarysi jau 11. Kas kyla į galvą, tą ir klausk. Nežinau. Tarsi, dabar yra galimybė manęs realiai paklausti, ne per live streamą, ne per TikToką, bet realiai. Aukščio, aukščiausiai nušokęsis. Trečias aukštas. Dvigubas persivertimas. Layoutas, double layoutas, visi turbūt pamena. Double layoutas, žinai? Jau. Žino, jis mano visus video yra peržiūrėjęs. Ai, ar nebuvo užgrįvęs ant žmonių kaip tą? Šitas geras klausimas, tarsi jis jau prieš filmuojant jau norėjo šitą klausimą ir neįsilaikė. Nebuvo. Labai per 13 žmonių šokau. Šonis auto šokau per 13 žmonių ir neužšokau. Stengsis ir neužšokti. Andyvio, tarp kitko, esu užšokęs. Darydamas šonis auto šitą video apmato dabar. Kokių triukų dar nemokai? Daug yra triukų, kurių nemoka aš realiai visą video jau čia vardin galėčiau. Tikrai nėra, kad visus mokėčiau triukus, va ir jums pasakau. Yra triukų, kur nemoku, yra triukų, kurie geriau gaunas, kurie blogiau. Yra visą laiką, kur tobulėt. Tai va, tą ir tau linkiu, kad neapsistotum ties atbulinį, bet žiūrėtum, kas po atbulinio būtų. Kad visą laiką būtų sekantis tikslas kažkoks. Žinai, ką motyvuoti save judėti priekį, va tas yra labai svarbu. Išmoksti atbulinį, eini prie priekinio, išmoksti priekinį, eini prie šono, išmoksti tos trys triukus, eini prie randat backflipo. Randatą ir backflipo, tai va. Nu, ir dar paskutinį klausimuką. Ar esi palaidęs trigubą backflipą? Nuo tilto buvau trigubą atbulinį, bet priekinio nedariau nuo tam.
tik trigubą nuo Danės tilto, aš tą video irgi atsimenu visi. Triple front flip ant smėlio nuo gimnastinio kamulio. Nu ką, jaučiu, baigsim Q&A with Oslo HD. Tikiuos trumpas šitas Q&A ir jums patiko ir užmotyvavo. Tai nežinau, realiai baiginėsim šitą video. Jau pabaigą, jums namo. Palavo to gerimukas. Biškai, atsigerti reikia. Tada aš užduosiu tą klausimuką dar. Sekantį kartą, kai mes susitiksim, kokius trukus mokėsi. Sekantį kartą, kurį atvyksiu, kokius trukus mokėsi ir sakysiu, va, Oslo išmoko, va čia tau motyvacija ateity. Šitą video pasižiūrėsi, sakysiu, va, pasakiau ir padariau. O čia yra labai stiprus dalykas. Visiems linkiu tarsi savo tikslus užsibrėžti ir nebijoti jų pasakyti, įsivaizduoti jas, tai va. Nu tai side flipą mokėsi. Side flipas. Back flipą. Back flipas du jau. Front flipą. Trys. Ir tą fleką. Ir fleką. Dar Websterį gal. Websterį. Po to linkėsiu 5 trukai. Sekantį kartą, kai susitiksiu su Matu, sakė, va, šitas trukas išmoks. Aišku, mes turbūt po mėnesio galimai nesusitiksim, tai turėsi daug laiko išmokti, tai va. Dėkui, kad pakvietei. Džiaugiuosi, iš tikrųjų, kad atvykau, labai fainai praleidom laiką. Kokį triuką mokėsi, kai atvažiuosi sekantį kartą? Su broliu, va, ko jūs irgi tos pačius triukus? Atbulinis, nu, kaip matai. Va, tokie patys irgi. Tai va, irgi sakė, šitas va, kaip broliai irgi. Darysit vienas kitą, pamotyvuosit, mano video žiūrėsit, like, subscribe, Instagram'e, būtinai. Nu ką, kas gero turi vis tiek baigtas, tai tikiuos patiko šitas video vlogas. Buvo ganėtinai ilga kelionė, bet buvo verta. Tai va, palinkėsiu tau mokintis toliau salto, kad sekantį kartą, kai sutiksim, tu tos saltos padarytum ir tavo brolis. O jums noriu palinkėti, kad jūs pažiūrėtumėte į tai, kaip ir, nežinau, į motyvaciją, kad pasinaudotumėte šitą informaciją, kaip mokinti salto ir to tobulėtumėte. Ir jūs, tai ką, jeigu patiko šitas video vlogas, ką reikia padaryti? Spaust like. Ir subscribe. Tai va, su jums buvo OSHD, Deivis. Tai susitiksim sekančiam video vlogio, o dabar kelionė namo. Taigi dai! Jo, atsargiai.